Nori išmokti groti gitarą? Beno gitaros kursai suaugusiems. Registruokis savo mieste. Sveiki. Šį kartą šio kūrinio pagalbą noriu jūsų pažindinti su tokiu, kaip aš vadinu, dviejų pirštų technika. Kalba eina apie dešinę ranką. Jūs žinote, kad akordus grojant mes, kada naudojame arpedžio, tai pagrindinis rankos pastatymas būna nykštys, kuriam priklauso trys storiausios paprastai stygos ir trys apatinės stygos turi savus pirštus. Ir tokiu būdu mes grojame įvairius arpedžio. O jeigu norite išmokti groti gitarą ar patobulinti jau savo turimą žinias, spauskite nuorodą apačioje. Bet labai dažnai tam tikrose kūriniuose yra naudojama arpedžio su dviem pirštais. Su nykščiu ir į taip vadinamų pirštų. Šiuo atveju nykštys užgauna ne tik bosinės stygas, bet gali užgauti net ir antrą, trečią stygą, leistis visai į apačią žemyn. Šitas būdas daugiau, aš taip manau, spėju, atėjo iš grojimo brauktuku. Šią techniką mes galime naudoti paprastuose akorduose, turiu akordą ir naudoju. Galiu užgaut bosus ir pirmą stygą, galiu bosus ir užgaut antrą stygą, galiu netgi eiti aukščiau iki trečios. Taip pat galiu leistis į apačią su nykščiu. Paprastai grojama gana greitom tempe. Susipažįstant su šią dviejų pirštų techniką, taip pat siūlau išmokti pagroti gražų, pakankamai populiarų, melodingą kūrinėlį. Pažiūrėkite, kaip tai yra gražiai sujungta. Prasideda melodija. Penktoj pozicijai, su pirmu pirštu, kadangi didžiausias skaičius aštuntukas. Ir toliau melodija tęsiasi. Kad užpildyti erdvę, turimas AM akordas, panaudoju dviejų pirštų techniką ir akomponuoju. Toliau vėl melodija. Keičiasi DM akordas. Ta pati dviejų pirštų technika, iš pradžių DM akordą pridėjau melodijai ant pirmos stygos, trečiam skirsnį, sol natą su ketvirtu pirštu, pakėliau, išgavau vienetuką, fa, ir akomponavau dviem pirštais. Toliau vėl melodija. Ir dabar panaudotas labai paprastas arpedžio, standartinis, su trim pirštais. Pridedamas bosas. Melodinė nuta tęsiasi vėl. Visą šitą slinktį panaudojau mažiuką pirštą ketvirtą, kadangi man patogiau didesnis atstumas bosose užgaut su pirmu arba antru pirštu. Ir C akordą. Taigi, labai paprasta melodija. Taigi,
pridedant akordus, panaudojant dviejų pirštų techniką, susijungia viskas ir gaunasi pakankamai gražiai. Rekomenduoju pasimokyti. Ir naudingai ir gražiai išnaudoti šią techniką. Tiek grojant dainas, tiek melodijas. Manau, jums tikrai pravers jūsų įvairių ritmų ir technikų bibliotekoje. Sėkmės. Jei dar nemokate groti gitarą, jūs norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimą žinias. Apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas. Registruoti savo mieste.